siekiame, kad Neris būtų tikrai gyva, traukianti žmonės, kad žmonės prie krantinės čia ateitų ir turėtų kuo užsiimti. Todėl jau šiemet atsiras na, kai kurie dalykai, kad ir vienoje pusėje alpinistinio laipiojimo senelė, tarkime, atsiranda ir tokių gamtinių takų ir visokių na, dalykų jau šiemet yra. O kitais ir dar kitais metais su na, jau trečiu etapu, su europiniais pinigais planuojame ir rimtesnių pagerinimų erdvių viešų sukūrimų.